Sveiki, aš esu Goda Problema ir šiandien aš su savim pasikviečiau savo labai mėgiamą kovotoją. Studentas, įstojęs universitetą. Būsimas mokslų daktaras, profesorius būsimas. Tai va, ačiū labai Goda, aš ir tavo didelis fanas esu, noriu apkabinti tave dar kartą, labai malonu. Tai žinok, aš tave pasikviečiau į savo vieną mėgstamiausių veiklų. Esmė labai paprasta. Darysim tokį dalyką, kurį aš labai mėgstu, o aš manau, kad tau labai seksis. Pabandyk spėt, kas tai galėtų būti. Gal valgyt kažką? Ne, nes tu irgi moki labai valgyti, aš žinau. Jo, moku tikrai specialisto šiloje, tai specialistas. Jo, magistrą čia turi. Jau, čia tikrai jau daktaro laipsnį galiu ginti iš kart. Nežinau, aš esu tiesiog pasiruošęs tris aprangas, nes nežinau tiksliai kur. Kol kas nesakysiu, kas to, kad, bet biškiai ir nelabai matosi. Ai, tai pasiruošęs viskam. Tai gerai, žinai, pasiruošęs tikrai einam, daugam. Tu sėdėsi aprangas, kurias esi pasiruošęs, ir tada aš tau išrinksiu, kuri tinkamiausia, ir mes pradėsim mūsų veiklą, gerai? Okay. Einam, einam. Nieko. O, Jėzų. Atsiprašau. Gerai, laukiu labai. Šlaki, dėmo. Ką iš čia turi parodinti. Nu, ateik, Dovi. Man reikia daugiau laiko, ne? Gerai. Labai gražiai atrodai, Goda. Ir tu labai gražiai atrodai. Bet mes nesiderinam, ar derinam viską. Jokauji, aš girdėjau, kad man sakė, kad būsi raudonai apsirengusi, tai bandžiau kažką nusplėt ir pasižiūrėk, va, raudonos palvos. O kaip tu galvoji, kokia gali būti veikla, kad tau tiktų šitą aprangą? Nu, tikėjausi pavakarieniaut, skaniai. Ir kažką, va. Vieną vešą vakarį. Op, pudrą. Galvau, mes festivalį. Gerai, atrodai, aš vertinu 6 iš 10, galima ir geriau. Pabandyk kitą. Skausmingas. Dėl to, kad dėl tikėjimo. Nu, išeik mažydę. Jau, pabišį geriau. Aš jaučiuosi kaip bičias dabar, kuris laukia merginas prieš išeinant. Na. Oi. Eisam bamba. Nu, Dovi, davai. Dengas. Taip jaučiasi vyrai, kai laukia mergų savo. 2 hours later. Dovi, davai. Dovi, to nėra. Jį pagrabė Jonas Morkas. Atlėkė. Skibidį Rizleris, Spider-Man. Aha. Gerai, o tu matai kažką? Matai? Kontūrus. Imam. Savas, gražus, labai tinka. Žinai, ką darysim? Eisim šokti. Ir šoksim ne bet ką, o salsa ir bačiatą. Esi bandęs? Ne, bet esu girdėjęs, kad labai smagu. Tai labai smagu. Aš zumba esu. Šokės. Jo, aš salsos ir bačiatos. Prašau, kalbėjau. Salsos ir bačiatos, aš irgi nesu šokus, bet dabar pabandysim kartu, bet aš irgi labai mėgstu šokus. Žodžiu, tu irgi mėgsti, aš girdėjau. Gerai, let's go. Patikčiau, žinai. Bet kaip jokinė, kad jis viską daro taip, paėmęs rankas. Oi, net nepastebėjau.
O gal mes galim vis dėlto šiek tiek pakeisti rankos, nesidaro bačiatę taip, nes pas jį užsifiksavę ir mum reikia... Turėtų judėti. O jeigu su kumštukais... Po krūtinė, ačiū. O jeigu su kumštukais nieko visas gal? Gerai. Gerai. Atsipalaiduot bandysiu. Nu, domai. Žinok, tu čia saugus, nieks tas nemuš. Nepuls nieks. Ne. Esmė tame, kad judam galvai mane, ir čia ir kūnas irgi turi būti atsipalaidavęs. Ir šiaip sena lydė. Na? Gerai, nu pabandom, ką jis kelių padėsiu su muzika, gerai? 3, 4... Ai, va, aš čia taip jau atisimėjau. Kaip nebūt gėjiškai. Kas yra? Per daug atsipalaiduoju ir koks po to. Oi. Ai, ne, taip atsipušu. Oi, čia tiek informacijos. Čia atrodo mus į olimpiadą ruošiu. Profesionalė. Viskas gerai. Tu labai gerai šokis, labai moki. Tu tai tikrai profesionalė. Nani? Omae wa mou shinde iru. Gerai. Nu, ko jau pradėsi dabar klausimą? Na? Su kairė. O, gerai. O grįšiu su dešinė. O, taip. Gerai. O kur pauzę darysi? Po kurio skaičio? Po kairio. Po kairio skaičiaus. Kairio. Realiai? Tai kad vienas. 1, 2, 3 pauzė, 1, 2, 3 pauzė. 1, 2, 3 pauzė. Tai kiek laivų? Ir tada 1, 2, 3 pauzė. Na, 1, 2, 3 pauzė. 1, 2, 3 Viskas aš tada vedu, aš cigma, aš viskas. Gerai, nuvarys. Jeigu pasakytume dėl auros taškų tūkstančio, tai tikrai susikaupčiau ir namiai galima. Gerai, dėl auros taškų tūkstančio. Gerai, dėkui. Nu, davai, vedi? Vedu tave. 4, e! Yes,
buvo paėmęs mane taip. Visiškai susikaupęs ir tas... Ir viškai įjungt tokio... Susidavėt, šokam, taigi šokam. Šiaip tai nešokit taip, ane? Žinai, va, įsivaizduot reikia, kad ką tik buvo narkozės, ane? Kad nutirpdo mano kūną. Ir aš bandau atsistot greitai iš lovos. Jo. Kai būna po ilgo miego ir taip susikaista galva. Taip? Jo. Davai, mano. Ką reiks Tai tada aš įbėgsiu į ringą ir su tavim sušoksiu. Realiai? Realiai. Davai. Taip, kaip šokam dabar. Paleisim iš karto tą kventę paką. Tinka. Tada stengsiuosi nepamiršt. Stabinu abi kojas. Labas. Pirmai juosi, mylė. Čia kaip per stipriai pošokė. Čia taip išmešo. Yra man tai buvo, žinau. Tikiuosi, ne mūsų, ne pasitės mūsų šokis. Aš irgi manau, kad... Gerai. Viskas, dabar išmojau kaip šokti, atsipalaiduot. Tikiuosi, atsipalaiduot ringę. Gerai. Ringę daug paprašiau. Ringę daug paprašiau. Gerai, aš tau dar kartą. Ačiū labai. Nu ką, pašokom, žiauriai smagu buvo, tu esi labai geras šokėjas. Ačiū labai. Reikės daugiau turėti kaiti mum kartu, man atrodo. Va, kaip tik aš visada suėjau su kokio nors merina lankyti šokių pamokas. Nes... Nu tai va, kitą kartą esim į pilvo šokius, į hip-hop, aš galėsiu to pradėti kaip hip-hop šokti. Dar žiauriai man įdomu, žinai, kokios, kai ten būna tas lesginka, kaip mergina tiesiog taip, žinai, vaikšta, o bachurikos... Nesimačiu šitų šokių, tada jisai varo, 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 iššoka į tą šešis kokius kartus apsisuk ir tada vėl... Bet ten, tai ne, man kaip gražu. Jo, gerai, tai ir šitą galėsim pabandyti, ir žodžiu, kaip ir daugiau pažadą. Liaudiškus lietuviškus šokius. Aha. Ir žinai, kaip padarom? Jeigu tu laimėsi kovą... Laimėsiu. Laimėsi, gerai. Kai laimėsi kovą, ne? Va, šitą. Ne, jeigu tu laimėsi kovą, tada procent. Paleidžiam bačiatą, česalsa buvo, ir tada aš bėgu į ringą. Ir mes šokam. Jeigu apsauga, tai vėlės. Viskas tai gerai, suderinsi. Padarinsi. Okay, super. Na. Tai tu užmes gerą žodę, man visai girdė, kad davai, davai. Gerai. Tai goda, maladiet. Ne čia, o apsaugai. Gerai, ačiū labai. Ačiū labai, goda, labai. Si tu quieres una tajo y lo quieres por ojo, yo te llevo bien callao. Vente pa'ca, vente pa'ca, vente pa'ca.